Labas rytas, mėly kolegos žurnalistai, mėly žiūrovai. Sveikinu su jumis iš Lietuvos nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos. Esu Vaidotas Beniušis, naujienų agentūros BNS redaktorius ir šiandien aš moderuosiu spaudos konferenciją rinkimų rezultatams aptarti. Šį renginį rengia naujienų agentūra BNS, mūsų partneriai Lietuvos nacionalinės radijas ir televizija ir nacionalinė biblioteka. Dabar išrinktojo Respublikos prezidento Gitano Nausėdos spaudos konferencija. Ponas Nausėda, žodis jums, vėliau bus metas žurnalistų klausimams. Ačiū labai. Iš tikrųjų, vis dar turbūt reikia suvokti tai, kas vakar atsitiko. Vis dar reikia tvarkingai susidėlioti mintis, nes tik tai jas susidėliojus gali kurti planus, gali galvoti apie komandą. Bet šią minutę, be jokios abejonės, stipriausias jausmas, kokį aš jaučiu, tai yra dėkingumas Lietuvos žmonėms ir dėkingumas visiems. Dėkingumas pirmiausia tai tyliai Lietuvai, nuo kurios mes pradėjome savo rinkimų turą. Mes iliustravome ją nuostabios senyvos moters Kotrynos pavyzdžių Pabaiske. Ir tas pavyzdys, tas vaizdinys mane lydėjo visą tą kelią, kurį mes nuėjome. O nuėjome tikrai daug, susitikome su daugybė žmonių. Labai įvairiose Lietuvos vietose ir Mažeikiuose, ir Rokiškyje, ir Alytuje, ir Kaune, ir Priekulė. Visur mes apsilankėme, didžiojo dalyje savivaldybių buvome, norėdami pamatyti Lietuvą emociškai. Ne per skaičius, ne per statistiką, ne per diagramas, o pirmiausia per žmonių nuotaikas, jų lūkesčius ir žinoma, jų norą gyventi geriau. Todėl šiandien, kuomet rinkimų rezultatai jau beveik įvertinti, užfiksuoti, galiu pasakyti, kad jaučiamės ramiai, jaučiamės sąžiningai patys prieš save, prieš varžovus. Ir manau, kad dar kartą padėkojus visiems, galima tiesiog pradėti galvoti apie tuos darbus, kuriuos netrukus įgyvendinsime. Tie darbai turbūt dabar bus svarbiausi komandos formavimas ir šiandien 5 ryto prabūdęs, nežinau, galbūt pajutęs kažkuria tai kūno dalimi, kad yra svarbi žinutė įkritusi. Pažiūrėjau į telefoną ir pamačiau, kad visgi Aistis Zabarauskas sutiko tapti mano komandos nariu ir tapti mano komunikacijos vadovu. Tada iš karto saldžiai užmigau. Ačiū labai. Mėly kolegų žurnalistai, prieš užduodant klausimą prašau prisistatyti. Pirmas klausė Ramūnas. Ramūnas Jakubauskas, BNS naujienų agentūra, ponas Nausėda. Seimo rinkimai pavasarį, ar pritartumėte tam? Matote, turbūt, jeigu jūs klausėte ne apie iš ankstinius Seimo rinkimus, o apie tvarką, pagal kurią Seimo rinkimai nuolat būtų organizuojami pavasarį, ar aš teisingai supratau klausimą. Tai be jokios abejonės aš jau seniai atstovauju ir esu tos nuomonės, kad Seimo rinkimai rudenį nėra pats geriausias dalykas, nes mes nuolat turime tą pačią bėdą. Senoji vyriausybė, paruošusi biudžeto projektą, iš esmės palieka jį naujai vyriausybei, kuri fiziškai ir kitaip neturi galimybių jį iš esmės keisti, arba tas keitimas būtų labai rizikingas ir todėl užprogramuoja dar vieneriems metams, tartum savotiškai perduoda palikimą dar vieneriems metams tos ekonominės politikos, kurią yra numačiusi dar senoji vyriausybė. Manau, kad tai nėra teisingas principas ir šia prasme Seimo rinkimai pavasarį būtų tikrai pranašesnė alternatyva. Prašom 15 minučių. TV3 LT, Monikas Nikapskytė, norėjau pasirauti, ar jau turite konkretų planą dėl ministrų kabineto, tai yra dėl konkrečių ministrų pokyčių ir premjero ateities? Manau, kad klausimas akivaizdžiai per ankstyvas, kadangi šiandien mes turime dirbančią vyriausybę, kuri dirbs iki Liepos 12 dienos. Per tą laiką gali įvykti pokyčių ir pačioje Seimo struktūroje, ir frakcijose, ir manau, kad tokios konsultacijos vidinės jau dabar vyksta. Todėl palūkėkime Liepos 12 dienos, kuomet bus gražinti įgaliojimai ir tada jau bus galima kalbėti apie kitokią arba tą pačią valdančiąją daugumą. Šitoje vietoje aš galiu tik tai pasakyti, kad mano prioritetas yra tikrai pradėti nuo stabilumo, tęstinumo
ir man tai yra vertybės, juolab, kad liko iki kitų Seimo rinkimų. Po inauguracijos šiek tiek daugiau kaip vieneri metai ir būtų labai negerai, jeigu Lietuva būtų kažkokie nuolatinių, permanentinių perturbacijų stadijoje. Tikrai nenorėčiau nuo to pradėti savo veiklos, bet esu pasirengęs visom alternatyvom, visokiom galimybėm. Kaip jūs žinote, Lietuvos Respublikos konstitucija suteikia tas galimybės ir bus daroma viskas, kad būtų viskas sprendžiama pagal įstatymą ir kad Lietuva nebūtų politinėje krizėje. Prašome, LRT televizija. Žygintas Abromaitis, LRT televizija. Pone Nausėda, užsiminėte ir anksčiau, kad kai kurių ministrų darbas jūsų netenkina. Kokie tai ministrai, kodėl netenkina, ar imsitės permainų? Jau nekartą esu minėjęs ir to nebūtina skaityti kaip nepasitikėjimo tais ministrais. Tiesiog aš užsiminiau, kad kai kurių ministrų darbui turėčiau daugiau klausimų negu įprasta. Ir tai yra pirmiausia socialinių reikalų ir darbo ministras ponas Kukuraitis, tai yra žemės ūkio ministras ponas Surplys, yra problemos susijusios su ministerijos perkelimu į Kauną, yra ir šiaip bendradarbiavimas su ūkininkais, su žemdirbiais problemų, todėl norėtųsi išgirsti iš pirmų lūpų, kaip ketinama tas problemas spręsti ateityje. Na, aš nebejoju, kad ir pati valdančioji koalicija, net jeigu ji išliktų visiškai tokia, kokia yra dabar, turi tam tikrų apmąstymų dėl tam tikrų ministrų ir manau, kad bendromis pajėgomis pasitarę mes galime priimti sprendimus, kurie būtų optimalūs. Tai yra, kokie ministrai galėtų pasikeisti ir ką galėtų nuveikti tie naujieji ministrai per pakankamai trumpą laiką. Savaime suprantama, kad tas nedidelis laikotarpis, kuris lieka iki kitų Seimo rinkimų, na, vargu bau ar leidžia padaryti kažkokias esminės revoliucijas, bet labai norėtųsi, kad vis dėlto tas pozicijas užimtų žmonės, kurie nuo pat pradžių labai gerai žino, ko jie atėjo į šitą poziciją ir ką jie dar ketina nuveikti per labai konkretų laikotarpį. Prašom, Eglė. Eglė Račkauskaitė, LNK žinios. Ponė Nausėda, vakar, aš čia, labą dieną. Čia. Kur? Taip. Vakar sakėte, kad būsite kitoks prezidentas nei Dalia Grybauskaitė, tai labai trumpai nuo šiol, koks kitoks Lietuvos prezidentas? Matote, būtų daugiau negu keista, jeigu visi prezidentai būtų vienodi. Ta aš ir norėjau pasakyti, kad mano būdo bruožai, asmenybės gal būdo bruožai yra šiek tiek kitokie negu gerbiamos prezidentės Dalios Grybauskaitės. Ir tai turbūt būtų susijęs su tuo, kad aš noriu daugiau atverti prezidentūrą, atverti, padaryti ją forumų kultūrininkų, švietimiečių, kitų visuomenės veiklos ir visuomenės grupių atstovams, pirmiausia, pagerbent juos, pagerbent jų darbą, pagerbent jų veiklos svorį. Aš taip pat matau ir galimybės formuoti vadinamąjį regionų forumą, nes mes atrodo per rinkimų bataliją beveik su visais kandidatais sutarėme, kad regionų politika yra svarbu, kad regionai tikisi kitokios politikos, kryptingesnės, aiškiai nukreiptosi tai, kad mūsų regionų plėtra būtų tolygesnė. Ir taip pat žinome, kad yra daug problemų susijusių pirmiausia su tuo, kad yra daug funkcijų deleguota, tuo tarpu finansavimas toli gražu nėra adekvatus. Antras dalykas, savivaldybės labai stokoja finansinio savarankiškumo. Savivaldybės stokoja disponavimo žeme ir žemės plotais savarankiškumo. Ir net darbo rinkos politikoje yra daug centralizacijos, kuri mažai atliepia regionų poreikiams ir čia taip pat reikalingos korekcijos. Tai šia prasme visi šitie dėmenys yra labai svarbus ir manau, kad prezidentūra tiesiog turėtų tapti atviresnė, labiau linkusi bendradarbiauti, labiau linkusi klausytis patarimų, suprasdama ir aiškiai signalizuodama, kad patarimai patarimais, bet galutinius sprendimus priima prezidentas ir jo komanda. Tai šia prasme reikėjo suprasti tą mano vakarykštį pasisakymą. Prašom, Eglė Šepetytė. Eglė Šepetytė, TV3 žinios. Pone Nausėda, kaip Jūs manot, kas nulėmė, kad visgi dvigubų rezultatų Jūs netgi įveikėte ponę Šimonytę antrajame ture ir apie pirmuosius svarbiausius darbus, ką esate suplanavęs? Na, čia turbūt dalykas, kuris turėtų būti komentuojama šiek tiek plačiau.
Jokios abejonės yra ta vadinamoji politologinė arba sociologinė pusė, kuri bylojo, kad, sakykime, antrajame rinkimų ture kandidatų, kurie į jį nepateko, balsai didžiąją dalimi pasiskirsto mano naudai, apie tai buvo kalbama jau gerokai anksčiau. Tačiau, man atrodo, yra ir subjektyvių priežasčių ir tam tikrų klaidų, kurias padarė ponios Šimonytės štabas. Manau, kad jie pernelyg susifokusavo į mano asmenį ir mano komandos veiklą. Ir paskutinės dvi savaitės tauta nebelabai girdėjo, o kokią žinutę jie neša Lietuvos visuomeniai. Ir tai galėjo padaryti tam tikrą, na, vis dėlto ne patį geriausią įspūdį. Buvo ir tam tikrų dalykų, nuo kurių mane komanda saugojo, liepdama neskaityti Facebook'o, nežiūrėti, kas ten vyksta. Kiek žinau, ten buvo dalykų, kurie nedėra kultūringai visuomeniai. Manau, kad tai taip pat padaro įtaką tiems rinkėjams, kurie yra nuosaikus, kurie nemėgsta patyčių. Ir manau, kad tai yra labai toli nuo to, į kokį modelį mes orientuojamės. Tai yra būtent visuomenė be patyčių, visuomenė, kurioje visi gerbia vienas kitą, net ir konkurentai, net ir oponentai. Ir aš norėčiau, kad vis dėlto mes padarytumėme didelį žingsnį į tą pusę. Ir tikiuosi, kad tai pavyks padaryti kartu su jūsų visų pagalba. Porą klausimų tarptautiniai žiniaslaidai. Marielė. Prancūzijos radijos prezidentos ir Latvijos prezidentai, jūs pasveikinu. Kaip jūs su šiam šalim dirbsit ir bendrausit? Šitos šalis yra, visada buvo, yra ir bus mūsų tamprios partnerės. Ir aš nekartą, net ir debatų metu, esu užsiminęs apie tai, kad mūsų bendradarbiavimas su kitomis Baltijos valstybėmis turėtų būti grindžiamas savitarpio pasitikėjimo, atvirumo pagrindu. Ir aš matau tikrai galimybę reguliariai susitikti su Baltijos šalių prezidentais, kas beje buvo gana įprasta praktika gerokai anksčiau. Ir manau, kad tokių susitikimo metu mes galėtumėme ir koordinuoti savo veiksmus, ir pasitarti kai kuriais galbūt klausimais, kuriais nėra konsensuso, nėra sutarimo. Tikrai matau čia daug potencialo bendradarbiauti tampriau ir dėl to dar kartą pabrėšiu, kad geros kaiminystės santykiai yra universalus principas, taikytinas visiems mūsų kaimynams, todėl santykiams su kaimynais tikrai skirsiu prioritetinį dėmesį. Prašom, Milda. Milda Šipudytė iš Bloombergo. Čia. Du klausimai. Pirmasis klausimas dėl ministrų kabineto. Sakykit, kiek jums bus aktualu ir svarbu, kad tenai atsirastų moterų. Ir antras klausimas. Nekartą esat minėjęs, jog pirmojo vizito važiuosite į Lenkiją. Vis dėlto Lenkija yra, na, tokia prieštaringa šalis Europoje dėl euroskeptiškų ir nacionalistinių pažiūrų dabar esančioje vyriausybėje. Kiek jūs apie tai kalbėsite? Kiek jums svarbu šitos europinės demokratinės vertybės, kuriom dabar, sakykime, neipatingai atstovauja dabartinė Lenkijos vyriausybė? Žinote, tikrai manau, kad pirma, ne visai teisinga šita nuostata, kurią jūs pasakėte, arba tiksliau, ji yra truputį patikslintina. Jeigu ir yra žmonių, kurie turi tam tikro euroskepticizmo, tai tikrai neatspindi Lenkijos visuomenės nuotaikas. Lenkijos visuomenė kaip tik yra labai pro-europietiška. Ir galbūt daugiau tai yra susijęs su tam tikrais vidaus politikos sprendimais, kurie kartais arba iš tikrųjų, arba tariamai konfliktuoja su Europos Sąjungos principais. Tuomet iškyla konfliktai ir tartum susidaro toks klaidingas įspūdis, kad Lenkija yra nelabai... kaip čia pasakyti, tolerantišką Europos Sąjungos požiūrių, bet tai tikrai nėra teisinga nuostata, kadangi tos reformos, kurios buvo vykdomos, jos buvo vykdomos pirmiausia dėl vidaus politikos dienotvarkės, kuomet iškilo konfliktas, Lenkija tikrai pademonstravo norą kompromisoj tartis ir tai pavyko padaryti. Todėl aš manau, kad mes kalbėsimės ir apie šituos klausimus, bet vieno dalyko mes tikrai negalime nuneigti, kad Lenkijos valstybė, Lenkija, vaidins labai svarbų vaidmenį Europos Sąjungoje ir Lietuva galėtų nuveikti kur kas daugiau, jeigu geriau suprastų savo kaimynę,
kai kuriais klausimais mes turime tikrai vienodas pozicijas, vienodas nuomonės ir mes stiprintumėme savo bendradarbiavimą tiek dvišalių pagrindų, tiek ir telkdami kitas valstybės, kurios turi panašių interesų. Matau kur kas daugiau panašumo tarp Lenkijos ir Lietuvos negu nuomonių skirtumų. Prašom, Elta. Aš, man atrodo, pamiršau pirmąją klausimą pusę. Apie moteris vyriausybė. Apie moteris, atsiprašau, patį svarbiausią klausimą pamiršau, jeigu galėtumėt atleisti. Aš esu minėjęs, kad aš norėčiau, kad pradžioje, na, kaip programa minimum, moterų vyriausybėje būtų maždaug trečdalis, bet tam tikrą prasme būtų šiandien, ko gero, taip sudėtinga, esant suformuotai vyriausybei ir eiliai ministrų dirbant gana sėkmingai, imti ir iš naujo viską taip perdėlioti, kad, sakykime, iš karto pasiekti tokio užsibrėžto tikslo. Bet kuriuo atveju, net jeigu dalis ministrų keisis, aš manau, kad labai rimtai svarstysiu ir tikiuosi, kad bus kandidatūrų, būtent pirmiausia moterių kandidatūrų, kurios galėtų užimti štai šitas pozicijas, jeigu kai kuriems ministrams po vyriausybės performavimo reikėtų trauktis. Tai turbūt šiandien turime dėja tokią situaciją, kuomet nesinori lygiuotis į tokias valstybės, kuriuose moterų vyriausybėje nėra. Ir norėtųsi, kad Lietuva būtų arčiau skandinaviškam šalim šiuo požiūriu, nes esu dirbęs toje darbovietėje, kurioje moterų vaidmuo yra gerokai didesnis ir mes puikiai matome, kaip gerai jos susitvarko savo darbą ir dažnai nušluosto nosį mums vyrams. Prašau. Benas Brunelas, Elta. Gal dar be pono Zabarausko yra pavardžių, kurias galėtumėte atskleisti, na, būsimos jūsų prezidentinės komandos? Ir antras klausimas, esate anksčiau minėjęs, kad siektumėt įtikinti premjerą Saulių Skvernelį nesitraukti iš užimamų pareigų. Ketinate jau tą dalyką pradėti daryti artimiausiu metu? Žinote, pirmiausia, reikia pabrėžti tai, kad niekas negali priversti žmogaus dirbti, jeigu jis nenori dirbti. Tai minimaliai reikalingas žmogaus noras dirbti toliau. Jeigu jis turi tam tikrų abejonių, man norėtųsi aptarti tas abejonės, kokio jos yra pobūdžio. Pagaliau mes turime dar pakankamai nemažą laikotarpį iki realaus vyriausybės įgaliojimo grąžinimo, per kurį dar gali atsitikti tam tikrų dalykų, kurie pakeis situaciją ir galbūt teks spręsti kitokius klausimus. Dėl komandos aš taip minėjau tą pavardę ir šiandien tik tai pakartojau. Aš tikrai matau savo komandoje ir beje svarbiame vaidmenyje Povilą Mačiulį, kuris tikrai tą stebėdamas iš arti pamačiau šito žmogaus gabumus, strateginį mąstymą, darbštumą ir tas savybės, kurias aš labai vertinu. Tikrai žinau, kad dar dalis komandos narių, nežinau šiandien kokioje pozicijoje, bet tikrai prisijungs prie mūsų. Bet tai tikrai nebus ta komanda, vien tik tai ta komanda prezidentūroje, kuri lydėjo mane. Tikrai matau žmonių, labai šviesių žmonių, kuriuos itin norėčiau pasitelkti. Bet kol negavau jų sutikimo, tikrai patikėkite, pavardžių daugiau nebeskelbsiu. Vieną kartą tai padariau ir tai nebuvo pats geriausias pranešimas mano gyvenime. LRT radijas, Giedrė Trapikaitė, per rinkimus kalbėjot apie vienijimą ir kaip jūs stengsitės, kokiu priemonių imsitės, kad Seime partijos bent kiek susivienytų dėl tam tikrų tikslų, kai jos atrodo labai prieštaringai viena kita vertina ir priešprieša didžiulė yra. Taip, nėra lengva įveikti šitą inerciją. Puikiai suprantu, kad yra dalykų, kurie kaupiasi metų metais, asmeniniai priešiškumai. Nors kita vertus taip pat įsitikini, kad kartais tie asmeniniai priešiškumai, kuomet atsiranda bendri sąlyčio taškai, yra gana greitai pamirštami ir tas sutarimas randamas. Taip kad manau, kad nėra viskas taip beviltiška. Manau, kad prezidentas savo pavyzdžių pirmiausia turėtų demonstruoti pakantumą įvairioms nuomonėms, demonstruoti būtent tą telkiantį charakterį. Tą mes mėginome daryti per visą rinkimų kampaniją ir aš šito principo neatsisakau. Net ir atžvilgiu tų politikų arba tų politinių jėgų, kurios galbūt kartais mūsų nuomonę ir ne visai pagristai mūsų užsipuldavo. Aš suprantu, kad tai buvo politinės konkurencijos sudėtinė dalis. Mes į tai žiūrime ramiai ir tikiuosi, kad jau po to, kai pradėsiu eiti savo pareigas, dar kartą susėsime už bendro stalo ir pirmiausia, aš norėčiau
išgirsti ir pačių partijų lyderių nuomonę, ar tie nacionaliniai susitarimai, apie kuriuos mes kalbėjome ne kartą ir šitą retoriką beje perėmė ir kiti debatų dalyviai, ar jie patys tiki tokią perspektyvą ir kokiose srityse pirmiausia tie nacionaliniai susitarimai galėtų būti pasiekti. Tai tikiuosi, kad rasiu atgarsį šių politinių lyderių širdyje ir mes padarysime tuos sprendimus. Прошу. Labai diena. Baltarusijos nepriklausoma televizija Belsat, Han Rusinova. You mentioned that your first visit will be to Poland. Does it mean that foreign policy directed to Belarus and Russia will be coordinated primarily from Poland? Tikrai neteisinga šitaip manyti, kadangi manau, kad mes privalome turėti savo užsienio politiką savo kaimynų atžvilgiu ir jokios koordinacijos iš kitų valstybių tikrai nebus. Mes turime savo požiūrį į tai, kas vyksta gretimose valstybėse, rytų valstybėse. Ir tas požiūris pas mus yra ne vienodas tiek Baltarusijos, tiek Rusijos atžvilgių. Rusijos atžvilgių mūsų požiūrį lemia pirmiausia tie faktai, kurie įvyko Ukrainoje ir kadangi tie faktai nėra pasikeitę, mūsų laikysena Rusijos atžvilgių vargu bau ar gali iš esmės pasikeisti, nes tai būtų nusiųstas labai klaidingas signalas, kad Lietuva keičia savo poziciją ir tam tikrą prasme išduoda savo draugus ir partnerius Ukrainoje. Tuo tarpu Baltarusijos atžvilgių mes norėtumėm pirmiausia pasiekti, kad turėtumėme nuoširdų dialogą. Dialogą tarp kaimynų, kuriuos be kita ko vienyje ir labai ilga istorinė praeitis. Ir dėl šitos priežasties aš manau, kad mes turime būti ir subtilus, ir kartu geri kaimynai, kurie kartais nebijo pasakyti ir kritišką žodį. Tai manau, kad šitoje vietoje mes tikrai turime potencialą bendradarbiauti, geriau suprasti vienas kitą, bet tai tikrai nereiškia, kad jeigu matysime dalykų, kurie mums ne visai patinka arba mes kitaip įsivaizduojame vakarietiškas vertybės, mes tą pasakysime. Prašau, BNS. Prezidentė Dalia Grybauskaitė yra deklaravusi kovą su oligarchais, oligarchija. Kokių oligarchijos apraiškų jūs matote Lietuvoje ir kokias tai kelia grėsmės? Aš manau, kad oligarchinės struktūros dažniausiai atsiranda, kur susikaupia į vieną vietą tiek žiniasklaida, tiek verslas. Ir taip, tam tikrų dalykų arba tam tikrų žingsnių šitoje srityje padaryta, bet manau, ties tuo negalima sustoti. Nes oligarchija yra pavojinga ne tik tai tuo, kad ji, sakykime, perima ir tam tikrą žiniasklaidos kontrolę ir ima tam tikrą dalimi kontroliuoti visuomenės sąmonę, bet ji stengiasi kištis į politiką ir dažnai tą daro labai brutalių ir tikrai nepriimtinų demokratiniai visuomeniai būdu. Štai kodėl mes turėjome istoriją su kyšio paėmimu, politinės korupcijos atvejį, kurio paviešinimas arba visų aplinkybių skelbimas tikrai rodo dideles bėdas šitoje srityje ir aš manau, kad mes prie šitų klausimų tikrai sugrįšime, šitos istorijos nebus pamirštos. Tačiau šiandien būtų, na, man dabar sudėtinga šią minutę pradėti vardinti konkrečias priemonės, kurio aš ketinu imtis. Prezidentė oligarchijos veikimo pavyzdžių pavadino koncerną MG Baltic. Ar sutinkate su tuo? Aš manau, kad pirmiausia pati istorija su pono Masiulio istorija, na, turbūt aiškiai rodo, kas yra veikiantieji asmenys. Tai jeigu šitos bendrovės atstovai buvo veikiantieji asmenys, na, turbūt neigti faktų baltą dieną būtų neteisinga. Prašau, LRT televizija. Pane Nausėda, kaip įsivaizduojate savo vaidmenį užsienio politikoje, užsienio susitikimuose, globaliuose forumuose, pavyzdžiui, NATO arba ekonomikos? Čia tiek Dalia Grybauskaitė, tiek Valdas Adamkus buvo nuveikę tokių pakankamai reikšmingų darbų. Žinote, aš pirmiausia noriu susipažinti su užsienio valstybių lyderiais, noriu vykdyti tuos dvišalius vizitus, kuriuos esu numatęs. Ir mano principas yra toks, nedeklaruoti regioninę lyderystę, o pirmiausia užpildyti tą aktyvumą realių turiniu. Ir tada jau spręsti, ar mes esame regiono lyderiai, ar nesame. Pirmiausia, aš siekiu dialogo, pirmiausia, aš siekiu geresnio supratimo tarp valstybių. Ir kuomet atsiranda tas supratimas, o jis atsiranda pirmiausia užmesgant labai žmogiškus politinius ryšius su kitų valstybių lyderiais,
tuomet atsiranda ir geresni santykiai, ir tie santykiai, kaip taisyklė, dažnai būna pagristi, stabilų santykiai dažnai būna pagristi gerais asmeniniais ryšiais. Tai asmeniniams ryšiams, asmeniniai draugystė, jeigu tokia galima tarptautinėje politikoje, aš taip pat skirsiu dėmesį ir šia prasme manau, kad turėsiu galimybę paklausyti patarimų tiek iš Valdo Adamkaus, su kuriuo bendrauju nuolat, tiek ir iš Dalios Grybauskaitės, pas kurią, kaip jūs žinote, šiandien lankysiuosi. Paskutinis klausimas, TV3 televizija, prašom. Du klausimai, jeigu galima, patikslinsiu savo ankstesnį klausimą dėl būsimų darbų svarbiausių, kokius jūs esate numatęs ir gal galite trumpai papasakoti apie savo, na kaip matote, savo dukterų galbūt vaidmenį savo politinėje karjeroje tolimesnėje ar ne, nes anksčiau, jūs esate liktai sakęs, kad be jo pritarimo nebūtumėt net ėjęs į šias pareigas, bet ar jos dalyvaus viešajame gyvenime? Ačiū. Taip, pirmojo klausimo, tai pirmiausia, pirmas darbas komandos formavimas, antra, pradėjus eiti realiai pareigas vyriausybės formavimas, trečia, susitarimas arba susitikimas su partijų lyderiais ir sprendimas dėl nacionalinių susitarimų. Dėl dukterų, nežinau, kodėl susiklostė toks įspūdis iš vieno pasisakymo, kad taip, šeimos atstovų, šeimos narių nuomonė, visais klausimais yra svarbi, nors galutinis sprendimas yra mano. Bet jos neturi ne mažiausios ambicijos dalyvauti politinėme gyvenime, tiesiog jos yra merginos, kurios savo jėgomis ketina įsitvirtinti gyvenime. Jos stengiasi visomis išgalėmis slėpti tai, kad jų tėtis kandidatuoja Lietuvos Respublikos prezidento rinkimuose dėl vienos labai gerbtinos priežasties. Tai, ką jos ketina pasiekti, jos nenorėtų, kad tai būtų tapatinama su mano vardu ir, sakykime, įdėjusios daug pastangų ir padėjusios savo gabumus, galiausiai vieną gražią dieną išgirstų, kad visa tai, ko jos pasiekia, yra tik tai dėl jų tėčio. Tai aš tokį apsisprendimą gerbiu, bet tai kita vertus reiškia, kad jos tikrai niekaip nedalyvaus mūsų viešajame gyvenime. Mano žmona Diana tikrai turbūt norės suvokti savo kaip prezidento sutuoktinės vaidmenį. Ji norėtų būti šalia visomis prasmėmis, tačiau ir ji supranta, kad prezidento sutuoktinė yra prezidento sutuoktinė, tarp arpų prezidentas yra prezidentas. Kiek man dabar yra žinoma, Diana tikrai labai jaudina socialinės rūpybos, socialinės globos klausimai ir ji jau dabar rinkimų kampanijos metu susitiko su globos namų vadovais, pacientais, žmonėmis gyvenančiais tenai ir tikrai prasiveržė vertingų išvalgų, kurias man ketina pateikti ir aš manau turėsiu geresnį vaizdą apie tai, kas vyksta mūsų socialinėje sferoje, o ten dar toli gražu, ne viskas taip gražu ir manau, kad ir apie tai norėtųsi pakalbėti su šios ryties ministru. Ačiū labai išrinktam prezidentui, ačiū kolegų žurnalistai.